Labą dieną, tiems, ką jau mačiau dar kartą, labą dieną. Labą dieną. Labai džiaugiuosi matydama jūs besirekančius į susitikimą su kino teatro reklamų režisieriumi Ignu Joninu. Ignai, šiaip tai tu dabar esi tokiame labai sodriame, intensyviame savo naujojo filmo Nematoma kontekste, kurį turbūt daugelis jau matė. Ir man įdomu tai, kad filmą tu su Kristupu Saboliu, filosofu, su kuriuo kartu rašėte scenarijų, nagrinėjate temas, kurios iš tiesų aktualios buvo ir paskutinėme 20-ojo amžiaus dešimtmetyje. Tai ir kurios nagrinėjamos mūsų dabartinėje Mo muziejaus parodoje. Tai yra manipuliacija, populizmo apraiškos visuomenėje, manipuliavimas įvaizdžių vaizdais. Dešimtam dešimtmetį atsiveria sienos, lietuvių visuomenė užplūsta įvairios kokybės ir įvairių žanrų informacija, taip pat ir popkultūros, MTV kanalai, Viva muzikiniai kanalai, klipai, glensinių žurnalų ikonos, paauglių žurnalai, žmonės taiga pradeda matyti tą vakarietišką pasaulį ir labai sparčiai bando jį pasivyti. Tam tikra prasme, skubėdami maskuoti savo tą postsovietinę tapatybę, aplinką, kartais netgi iki komiškumo. Tokiu būdu tarsi slėpdami tą savo tikrąją tiesą. Tai aš trumpai tada paklausiu, ar tam tikri dalykai vis tik nesikeičia, nes tai buvo dešimtas dešimtmetis, dabar tu filmą kūrėjai apie dabartinę visuomenę, ar tik įgauna kitas formas, kitas išraiškos galimybės. Ką tu galėtum pasakyti, žvelgdamas iš dabartinio savo kūrybinio proceso ir apmąstymui, tai kas vyko dešimtaisiais ir dabar? Aš manau, kad iš tikrųjų labai pasikeitė laikas. Ta manipuliacija, kuri yra dabar, yra daug daugiau išvystyta, manau, visų pirma. Nes man devintas dešimtmetis yra atvirumo, laisvės, anarchijos laikas, ir kur man teko ir džiaugsmas, ir turbūt ne pats didžiausias džiaugsmas tuo pat metu dirbti teatre. Aš baigiau studijas ir tada pradėjau dirbti jaunimo teatre, ir man atrodo, kad problema tuometinė teatro buvo tai, kad jo salės buvo tuščios, dėl to, kad tikras teatras ir tikra teatro scena buvo lauke. Visos tos revoliucinės nuotaikos, gyvenimas buvo didesnis teatras ir daug įdomesnis. Tai dabar vėl va grįžta į teatrą, į muziejų ateina žmonės. Matyt, mažiau to teatro jau yra gyvenime, daugiau yra ten, kuris ir turi būti. Bet manipuliacijos, nežiūrint to, yra daugiau. Ir mūsų filmas Nematoma apie tai kalba. Mes esam Mo muziejui. Čia daug yra įvairių vizualių dalykų, bet vizualumas irgi yra viena iš manipuliacijos formų. Ir jinai ypatingai išsivystė interneto pagalba. Mes patys labai manipuliatyviai gyvenam, turėdami savo paskyras internetos ir taip toliau. Tai tuo metu nebuvo nieko. Pasakėjai, šeštą būsiu prie bokšto ir turi būti. Negali perskambyti ir pasakyti, nu, vėluoju. Arba tave sulauks, arba nesulauks. Dabar jau yra viskas online. Na taip, iš tikrųjų, iš tie dalykai pasikeitė, bet formos irgi pasikeitė. Bet, sakėjai, dirbai teatre. Mane domintų tada dar keli dalykai. Iš pradžių, dešimtmečio pradžioje, tu studijavai muzikinėje akademijoje. Po to nuo 94-ųjų pradėjai dirbti teatre ir tu priklausai tai lūžo kartai. Iš dalies buvai ir sovietiniai sistemoj, ir po to jau toj naujojoj. Ar noriu tavęs paklausti, kaip tu jautei tą pokytį, nes pačiame studijų aplinkoje, teatro aplinkoje, ar ta iškovota politinė laisvė iš tikrųjų suteikė kūrybinę laisvę? Ar tai kokia iš tikrųjų buvo realybė? Turbūt paradoksalu tai, kad apie ką kalbėti laisvė yra daug sudėtingiau. Kada mes buvom uždaryti, ir ypatingai žinant mūsų visą teatro istoriją, tą metaforinį teatrą, kuris atėjo su Nekrošium, Tuminu ir visais kitais tuo metu kuriančiais žmonėm, jinai savaime išprovokavo tam tikrą teatrinę kalbą. Kada atsidarė viso ko galimybės, matyt, buvo toks sutrikimas, nes apie ką kalbėti, kas aktualu, aš sakau, buvo daug įdomiau gyventi gatvėje, negu užsidaryti į teatro sceną. Tai
Teatre tuo metu buvo toks sudėtingas laikotarpis ir mes galbūt mano karta pabandė kažkokį tai, jeigu Oskarui Koršunovui tas pavyko turbūt lengviau ar bent jau anksčiau. Tai man teko ateiti į jaunimo teatrą ir tenais dirbti su irgi jaunai žmonėm, kurie irgi tokie buvo gal nesutrikę. Ir aš pamatau, mes padarėm čia Mo salėje, vienoje reiškia skamba daina iš mano spektaklio Naktis prieš pat miškus, kurią parašė Matas iš kažkada tai populiarios grupės Exem. Ir tas spektaklis, aš pamatau, kai mes jį padarėm, atėjo teatro vadovai ir sakė, pasižiūrė, kas tai. Nes aš manau, kad mes kažkur tai tas laisvės tiek daug buvom prisprogę, kad jinai išsprogo labai keistą formą ir sakė, šito spektaklio greičiausiai reikėtų nerodyti niekam. Bet eksperimentiniu būdu pradėjo rodyti ir atėjo į teatrą žmonės, kurie jauni žmonės, kurie, matyt, su to teatru net niekada per daug ir nedraugavo. Tai va, tai buvo tokia galbūt įdomesnė laisvės išraiška, kuri buvo eksperimentiška, kuri buvo netikėta daugam, ne visiems suprantama, gal net mums patiems iki galo nebuvo suprantama. Tai tokios kaip cenzūros teatre nebuvo. Nu, tokia tarsi turėjo būti cenzūra, pažiūrėjo tą spektaklį, tuometiniai teatro vadovai ir galvoja, ar čia galima rodyti tokį dalyką. Nes po to ir švirkštai mėtydavosi, reiškia, po radiatoriais. Nu, tokia kita, ne visai teatrinė publika rinkdavosi tą spektaklį. Paminėjai publiką, 10-mečio pradžia. Kokia buvo teatro lankanti publika? Tu pats kaip režisierius, kokius lūkesčius turėjai tai publikai? Nu, sunku pasakyti, aš manau, kad dabar visi labai išmokė tą tikslinę auditorijos formuluoti ir dabar visi žino, kam skirta reklama, kam skirtas filmas, kam skirtas spektaklis, visi maždaug įsivaizduoja. Ir tai, matyt, yra tam tikra prasme toksai ne pats geriausias kvapelis visame tom kūrybiniam kelynės. Visi reikalauja, ypatingai, pavyzdžiui, kine, turėti tam tikrus rezultatus, ypatingai, jeigu tai kažkaip komerciškai orientuotas filmas. Reklamoje viskas suprantama, reklamoje visi tapo protingi, visi žino, kur kam, ką reikia paduoti, kad jisai pirktų. Bet aš iki šiol galvoju, kad geriausias ir įdomiausias netgi reklamos yra tos, kurios atsikabina nuo savo ten marketinginių kažkokių tai reikalų ir kalba apie idėjas, kalba apie kažkokią tai naują stilių, stilistiką, kurios patraukia visų pirma savo kūrybinių potencialų. Bet aišku, kad gali apsidrausti, baimė yra didžioji turbūt ir meno, ir reklamos palidovė. Nes daug žmonių bijo rizikuoti, nenori rizikuoti, geriau padaryti kažką vidutiniško, pilko ir daug kartų pratransliuoti ir pasiekti kažkokį rezultatą, negu surizikuoti, išeiti su akibrokštu ir pabandyti nustebinti. Tai prie šitų dalykų, iš tikrųjų, dar kalbėsime ir apie reklamą, ir apie kiną, dar šiek tiek noriu tave gražinti į teatrą. Man įdomu, kokie to laikmečio teatro įvykiai tau paliko kažkokią tai įspūdį, nes tuo metu ir Laifas startavo, kai Laifos festivalis, kur Koršunovas jau pats minėjai, pradėjo rodyti savo Harmso trilogiją. Atsiveria sienos, gastrolės. Kas tau labiausiai buvo įsimintina tuometiniam teatre? Man tuo metu buvo pats iki dabar turbūt didžiausias teatrinis įspūdis. Aš didesnio turbūt taip ir emociškai poveikio neturėjau ir mane sukrėtė tai, kad aš ne iš klasikinio teatro, tai gavau iš šokio spektaklio. Tai buvo Aleno Platelio spektaklis Bonjour Madame. Tai buvo šokio spektaklis, kurį buvo susirinkę šokėjai ir profesionalus, ir iš gatvės šokėjai. Ir va, ten laisvė buvo visai kitokia. Ten buvo laisvė, kuri kalba per labai stiprią asmeninę patirtį. Ir aš negalvojau, kad aš galiu būti sukrėstas šokio. Aš pats su šokiu nedaug ką bendro turėjau. Ir staiga aš matau spektaklį, kuris yra visiškai išeina iš bet kokių konvencinių ribų mano reiškia smegeninėje. Ir tai buvo spektaklis, kuris mane absoliučiai sukrėtė. Aš supratau, kad tai pasakoja apie mane, apie mano paauglystę. Aš tuo metu daug laiko praleisdavau mieste.
Ir toks gatvės šlifuotojas buvo. Ir man tai buvo sukrėtimas, nes aš galvojau, kad kaip taip įmanoma, praktiškai be žodžių, nes ten buvo kažkokie tai žodžiai, tekstai, bet tai buvo tokie tiesiog asociatyvus, nerišlos dalykai. Ir kaip įmanoma taip stipriai paveikti žmogų. Tai aš dar kartą po to ėjau ryte, buvo papildomas spektaklis skirtas, nes buvo šlaginis tas pirmasis. Aš specialiai prasibrojau, kad pasitikrinti, ar iš tikrųjų mane tai, ar čia tik tokia netyčia tokia poveikis momentinis. Ir antrą kartą aš lygiai tą patį gavau. Tai tam tikrą prasme tie atgarsiai spektaklio šiek tiek net ir nematoma filme yra, nes senas irgi yra šokio ir aš tada pradėjau labai stipriai domėtis šio laikinio šokio ir man tai tapo labai svarbu. Šiaip įdomu labai, o daugiau, vat, iš nešokio projektų, tu kažką tokio atsimeni, tokio, kas tave tikrai būtų paveikę? Tavo aš nebuvau teatro žmogus niekados. Mes su kolega, tuo pačiu Dainium Kazlausku, kuris vaidina filme, mes statydavom rekordus, kiek galima filmą pažiūrėti per dieną. Tai aš pamenu, mes nuėjome į dvi serijas Pergalės kino teatre, ten pat buvo tokia video nuomos punktas, ten pažiūrėjom, kaip dabar prisimenu, nuostabų filmą Amerikos karatistas. Ir po to dar spėjom į seansą buvusią Maskvos po Tehelios, o dabar jau nebelikusiam teatre aplink pasaulį per 80 dienų. Tai reiškia, bet kokia, o pirmasis filmas vos nebuvo kažkas iš klasikos, vos ne Tarkovskis. Tai mišinys toks buvo gana rimtas. Karatistai, nuotykiai, Tarkovskis, toks geras buvo miksas. Tai visi kino teatrai buvo lankomi, televizija nenukonkuravo. Ne, man atrodo, kad buvo įdomus labai laikas, nes buvo tie už 5 rublius pirmoji kaina buvo, kad ateini pas kažką tai nepažįstamą į butą, tau uždeda ten kokią nors sieną Pink Floydų. Pažiūrėti, ir sėdi su nepažįstamai žmonėms, susimokėjęs ten tos kelis rublius, reiškia, ir supranti, kad į tave eina pasaulis iš anapus. Ir be abejo, kad kinas turbūt buvo pirmoje vietoje, ne teatras. Ir tas kinas toks labai eklektiška, labai keiščiausiam formam, reiškia, ateidavo. Tai o kaip tu iš teatro pasukai kiną? Aš niekad nesukau į teatrą, aš norėjau kiną daryti, bet kadangi tai buvo audringi laikai, mano diplominis darbas turėjo būti filmas, trumpo metro, bet žmogus, kuris buvo prodiuseris, to buvo jaunas, perspektyvus verslininkas, matyt, kuris po to pabėgo ir plaukė, sakė, kruizinėse laivuose matė kažkur tai dirbantį, nes pabėgo su visais pinigais, pridarė skolų ir su tame tarpe su mano filmo pinigais. Ir aš tapau toks persona non grata ir negalėjau ilgą laiko tarpą daryti filmą. O po to jau, kada kompanija gražino tą, kurioje aš dirbau pinigus kultūros ministerija, tada aš vėl galėjau daryti kiną. Bet tas teatrinis laikas, jisai įdomus, jisai geras laikas. Aš dėkingas už tą patirtį. Tu pradėjai nuo trumpo metražo filmų. Kodėl būtent nuo trumpo metražo? Tai reklaminio patirtis įtakojo ar tiesiog tavo tokia... Ne, aš manau, kad bet kokia atveju pradėti nuo ilgo reikia būti labai ambicingu ir labai žinoti, ką darai. Man to trumpas metras yra ten, kur tu pradedi tikrinti save. Ten, kur tu treniruojasi, pats ant savęs ateini, mažoj formoj, mažiau rizikuoji galbūt, bet daugiau pasitikrini, ką tu sugebi ir kaip tu sugebi artikuliuoti mintį, kurią nori perteikti žiūrovui. Tai manau, kad čia ne mano kažkokia tai asmeninė dalykai, tai netgi turbūt daugelio režisierių, jeigu biografiją pažiūrėsite, nieks taip iškart nepasitikė režisierių neduoda daryti pilną metrą. Pirma, vis tiek tu darai trumpus metrus tam, kad paparodyti, ar iš viso kažką sugebi. Temos pirmųjų filmų kažkaip tai vis tik tai kažko siejasi su ir ilgo metražo. Tu tęsi tas pačias temas per visus savo filmus. Man visuomet įdomu buvo vis tik tai žanrinis kinas ir man įdomu sujungti tam tikrus sudėtingus kažkokius tematinius dalykus su žiūrovišku kinu, su kartais žanriniu, kartais tiesiog kažkokiu tai vizualiai įdomiu pasakojimu. Ir tai tik tiek ir siejasi, patys stilistiškai filmai labai skirtingi visi. Aš tai noriu paraginti auditoriją pamąstyti klausimų. Nes Ignas mielai juos visus atsakys, nebūtinai čia susijusiu su mūsų paroda, tai gali bet kokie būti klausimai, tai pasimastykit. Ir dar noriu šiek tiek tavęs paklausinėti apie kiną, grįžti tą dešimtmetį, ne apie dabartinį tavo kūriamą filmą. Tai buvo laikotarpis, kai Stonys atvežė labai
ryškų europinį apdovanojimą už savo neregių žemę. Tai prasidėjo kino pavasaris, startavo 95 metais, kuris vyksta iki šiol. Taigi kino pasaulyje tie pokyčiai irgi labai smarkiai jautėsi. Ką tu galėtum pasakyti apie tą naująjį lietuvišką kiną? Ar jisai tęsia sovietinio filmo tradicijas? Kokie žanrai atsirado? Kas tau iš to laiko yra įstrigę? Kalbant apie praeitį ar apie dabartį? Apie praeitį, apie tą dešimtmetį. Apie tą dešimtmetį man įstrigo tai, kad viena pora, vyras su žmona, už savo pinigus padarė, man atrodo, pagal ar tik ne Mopasano kažkokią apsakymą filmą, įsivaizduodami, kad jie turbūt kad daro kažką, kas bus įdomu žmonėms. Ir ta filmą, man atrodo, nieks nėjo ir tas filmas su visais pinigais pražuvo. Tai tie vaidybinio filmo dalykai tokie man visai neįsiminė. Ne, ne aš ne, dabar paklaustumėt, koks vaidybinis filmas, aš net nepasakyčiau apie tą laikmetį. O dokumentinį taip, prisimenu, kad Stonys gavo ir apdovanojimą, ir Matelis. Dokumentalistai, kaip ten bebūtų, visais laikais Lietuvoje buvo visuomet aukštumoje, visą laiką laikė kartelę. Man dėstė, puikus dėstė Šablevičius, kuris vienas iš tų poetinio dokumentinio kino atstovų ir aš puikiai prisimenu jo filmus, aš po to prisimenu, ką Matelis, Stonys darė, po to, ką dabar jau jaunesnė karta daro ir aš matau, kad tai yra tokia tikra vena, pilna kraujo, kuri pulsuoja per daug laikmečio. O vat, su vaidybiniu tai kaip tik nieko negaliu papasakot. Nu, gal Puipa dar darė kažką, tai aš nepamenu tam pagal datas, kada kas ten jau buvo biografijoje padaryta, bet šiaip, kad apie kažkokį stiprų vaidybinį kiną, kuris padarytų įspūdį, negaliu prisiminti. O kiek įtakos turėjo 92 metais, tai kad Lietuvos studija žlugo, ar tai buvo tokia savotiškas atsipalaidavimas kuriejams, laisvė, ar kaip tik įsipareigojimas, kaip patiems reikėjo ieškoti finansavimo? Nu, su ta kino studija tai tokia ir liūdna istorija iš tikrųjų, nes ne kas nors kitas, o reklamistai, reklamos gamintojai bandė atgaivinti kino studiją. Kadangi jinai buvo perparduota, bet turėjo kurį laiką funkcionuoti kaip kino studija pagal įstatymą, jeigu aš teisingai prisimenu, tai reklamos gamybos kompanijos susijungė ir atgaivino, laikinai atgaivino gyvybę kino studiją. Ir man visai buvo smagu, nes aš prisimenu, kad pats kaip studentas būdavo ateidavo vaidinti tenais. Reiškia, pačiuose keiščiausiuose, aišku, filmuose, tame tarpe, reiškia, ir tose pirmose holivudiniuose serialuose, kurie čia buvo filmuojami. Ir buvo vėl atrodė, kad ta kino studija iš tos reklamos galiausiai turbūt ir į kiną grįž, bet negrįžo, dabar ten gyvena žmonės naujose pastatuose vietoj tos kino studijos. Tai man labai gaila, nes tai buvo toks, man visuomet lengvas nostalgijos jausmas, visak prisimintai, nes aš dar mačiau kaip senąją kartą ten dirbančią, tokia, man teko didelis džiaugsmas ir galimybė padirbėti su operatoriumi Algimantu Mikutėnu, kuris iš tikrųjų labai daug davė mūsų kartai. Nes mes su juo dirbom reklamoje, bet to pačiu mes gavom ir tą tikrą kino jausmą kartu dirbdami su juo. Tai Mikas turi labai tokį sodrų balsą. Tai ten, pamenu, tais koridoriais, tokie ilgi koridoriai būdavo kino studijoje, tai kuo skiriasi, sako, naikintuvas nuo Mikutėno. Sako, kad Mikutėną pirmą išgirsti ir tik po to pamatai, o naikintuvą pirmą patai po to išgirsti. Tai vat aš pamenu tą skambantį balsą per tos ilgus koridorius, Miko. Vat, ir beje, irgi įdomus dalykas, kad kino, kadangi mano, pavyzdžiui, kurse buvo 30 žmonių vienu metu ir buvo viena VHS kamera, o mes turėjom daryti ir filmus, ir kažkokius savo etiudus filmuoti, tai vienintelė galimybė, kur iš tikro su technika susipažinti galėjai, tai buvo reklama. Tai mes į reklamą eidavom taip nesažiningai, bet mokytis iš tikrųjų, reiškia. Darėm reklamas, o iš tikrųjų taip patys mokėmės ir mokėmės visų pirma iš tos kartos, vat, Radzevičius, Mikutienas, Lileikis, žmonės, kurie yra iš tikrųjų kino žmonės. Ir mes gavom gerą tokią daug kino pamokų gavom iš tikrųjų darydami reklamą. Tai reklama tokia kaip mokymosi bazė gavosi. Taip, nes tai buvo ir techninė bazė, tai buvo ir profesionalų bazė. Toks paradoksas iš tikrųjų, ta reklama niekam neaišku, kam jinai buvo reikalinga tais laikais. Mes ją darėm, bet manau to, kad tai daugiau buvo, kad kažkoks verslininkas ateina, tieškia ten porą ant stalo kupiūrų ir sako, padarykit man reklamą. Tai realiai niekam iš tikrųjų tos reklamos per daug ir nereikėjo.
daugiau toks buvo prestižo gal reikalas daugeliu atveju. Tai mes to naudojomės labai egoistiškai ir labai, labai smagiai leidom laiką iš tikrųjų. Tai apie tai, kaip tu smagiai leidai laiką reklamai, pakalbėsim, bet norėjau dar vieną dalyką pavės paklausti. Tuo metu, vėlgi tas pradžia, galbūt dešimtmečio, daug menininkų, intelektualų tokias asmeninės krizės išgyveno, daug kas neteko darbo, daug kas finansavimo neteko, iš tikrųjų dirbo tai, ką gaudavo, o ne tai, ką norėjo. Čia nedaugam buvo tų pasirinkimo galimybių. Tu pats esi dirbęs ir statybininku, ir barmenu, ir psichiatrijos ligoniniai sanitaru. Ir tam tikrų laikų netgi labai tuo metu prestižinį darbą dirbai, tai buvai pirmos komercinės radijos stoties M1 didžėjus 3 metus. Tai dabar mes žinome, kaip atrodo tos radijos stotis, o tuo metu, vat, pirmųjų radijo komercinių stočių realybė, kokia jinai buvo, kasdienybė, kokia jinai buvo, kiek tu turėjai laisvės, nes irgi buvai toks kaip ir nuomonės formuotojas. Daugiausia džiaugsmo turėjo mano kursiokai, nes jie kada kur nors baliavodavo, jie skambindavo man į radijos stotį ir užsakinėdavo muziką. Ir aš galėdavau leisti jiems, ką jie užsako. Tuo metu nebuvo playlisto, kaip dabar, tiksliau playlistai buvo tokie labai minimalus. Tai laisvės programų vedantysis turėjo gana daug. Tai ten aš visu metu žinodavau, kad jeigu pradedu darbą, tai tu prasidės skambučiai ir aš jau žinau pagal tai, kas skambina, žinau, kur yra ir ką daro, baliavoja ir kokiam lygiai jau yra tas girtumo stovis. Nes pagal tai galima nuspręsti, ar Sex Pistols prašo, ar Dorsų, ar kažko tokio romantiškesnė. Tai, va, tai buvo toks labai fainas laikas, nes labai daug kūrybingų žmonių buvo iš tikrųjų. Ir Starkus, ir Storpirštis, amžinatelis jau Arūnas dirbo, ir Mamontovas, ir Livija Gradauskienė. Aš tokia buvau padaręs naktinę laidą apie poeziją. Ir buvo, nu, sako, tu naktį ją vesk, vis tiek nieks neklauso naktį, tai bus pats tas. Bet įdomiausia, kad man policininkai skambindavo. Ir aš gau, ir dėkodavau už eilėraščius, ir aš gau, wow, kokie policininkai Lietuvoje. Nu, iš tikrųjų, nauja era prasidėjo. Tai va, po to buvo pakėlęs Alvydą Šlepiką, ir jis jau perėmė iš manęs tą laidą, nes jis didesnis poetas negu aš. Pradėjo kviestis ir iškė poetus. Ir tai tokia buvo labai faina iš tikrųjų atmosfera, nes visi buvo labai atviri, visi norėjo kažko naujo, visi nebijojo eksperimentuoti ir tai buvo labai geras laikas. O tas laikas blogėjo palaipsniui, kai vis playlistas pildėsi ne tavo noru, o tau reikėjo vis daugiau skaityti pranešimų reklaminių, vis mažiau savo dainų galėjai įdėti į playlistą ir taip toliau. Tai viskas taip pat, ta prasme, laisvė buvo geriausiai savo formai radio stotyje. Aš taip suprantu, kad tame dešimtmetyje laisvė buvo apskritai visur ir tu galėjai tik tai savo išradingumu naudotis ir tiek. Reklamoje, tai tu nuėjai ne iš būtinybės į reklamą? Ne, kaip visi turbūt, aš tiesiog dėl to, kad man pasiūlė pabandyti. Pabandžiau vieną kartą, antrą kartą, kažkokias ten idėjas, žiūriu dar už tai ir sumoka. Ok, ne, taip atrodo ne purvinas darbas, nes tuo metu, tai, kai mes studentai buvom, tai ten darbų visokių buvo, ten buvo tie nelegalūs laikai. Kada mus, pavyzdžiui, reiškia, veždavo krauti metalus spalvotojų. Tai tave įsodinai tokį autobusiuką, uždarais langais, kad nemaitum, kur važiuoji, nes aš kaip suprantu, ten toks nelabai legalus tas metalas buvo. Tada privažiuoji, leidžia tave tokį sunkvežimį, jis prikrautas ant to metalo ir tu jį pradedi rušiuoti. Ir kai išeini parūkyti, tai burnoje saldu būdavo. Visau, kad turbūt ne pats sveikiausias darbas buvo, reiškia, kurį mes dirbame. O čia va toks va, tavo ateini, ten kažką papaišai, kažkokią idėją pasakai, o sakinka, jie dar sumoka kažkokį ten žvėriukų, tu partnerėlių. Tai aš atėjau tiesiog, kad tai buvo papildomas šaltinis, kuris toks visai smagus buvo. O ko, vėlgi, su reklama lygiai taip pat kaip su radio stotim, kuo protingesni žmonės darėsi, kuo daugiau žodis marketingas atėjo, rinkodara ir taip toliau, tuo vis mažiau ir mažiau įdomu darėsi pankuoti tai reklamai. Ir reklamos pasaulis vis tik tai buvo tokia naujiena tuo metu Lietuvoje ir reklamos darbuotojas tai buvo visiškai naujas personažas, naujas tipažas. Ir toks visada atrodė būtent laisvas, galingas, turtingas, ties reklamščiukų taip vadinamų gyvenimas labai viliojantis atrodė ypač po tada, kai išėjo BBD knyga 14,99 franko.
Ar tau tas reklamščiko įvaizdis davė kažką tokio, atvėrė kažkokias duris, kažkokią naudą davė? Ar... Aš jau minėjau, kad man nauda buvo filmuoti, kad aš galėjau visų pirma filmuoti. Po to, kad aš kažkurį laiko tarpą agentūroje dirbau, ten aišku prasidėjo kiti reikalai. Ten tiesiog supratai, kaip funkcionuoja kapitalistinė sistema. Daugiau ar mažiau, reiškia, nepilnai, bet, sakykime, tu reklamai toks rearguardas, reiškia, kapitalistinės sistemos ir ten tu per ją labai daug ką supranti. O mes mažai dar apie tą tokį materialų į pasaulį, mes taip liktai kaip apie kažką negatyvaus tuo metu manėm. Ir dabar manau, kad lygiai taip pat yra. Tai buvo toks labai išskirtinės dvi kryptis, reiškia, gėda dirbti reklamoje, jeigu tu menininkas, arba atviršiai ir cool, nes tu kažką sugebi ir tau dar už tai pinigus moka. Tai mane nei viena, nei kita šita santykis toks nepriimtinas, aš tai žiūriu tiesiog kaip į praktiką, kaip į tam tikrą suvokimą ir galimybę užsidirbti. Bet man nei prestižas ten tas didelis labai ten kažkoks atrodė, nei man ten labai smerktina. Tai, aš visuomet, aišku, gerbiu žmonės, kurie sąžiningai su bokalu nuo ryto sėdėdavo šimace kavinėje, reiškia, ir nieko nedarė reklamoje. Tai irgi gerbtina pozicija, kodėl ne. Bet lygiai taip pat yra daug labai talentingų žmonių dirbo reklamoje. Po to jie jau pajutė matyt tą tokį labai labai racionalų ir tokį spaudžiantį jausmą, matyt, daugelis išėjo. Nes pirmieji reklamos agentūros darbuotojai tai buvo Dailės akademijos ir Muzikos akademijos absolventai. Vienai per kitaip jau kažką nuveikia arba veikiantis meno sferoje. Taip, iš tikrųjų, reklamos pirmieji darbuotojai buvo menininkai ir teisingai sakai, kad jautė spaudimą dėl to savo pasirinkimo ateiti į reklamą ir savotišką gėdos jausmą. Tavo tiek reklamos darbuose, tiek kine, tiek teatre labai svarbi muzika. Kiek pats dalyvavai ar dalyvauji gal dar vis muzikinėje veikloje? Aš pats labai taip momentiškai susidalyvavęs pankroko grupai tokiai, vienai, kadangi nemokėjau groti, man sakė, kad tu dainuosi tada. Tai va, tai aš labai epizodiškai esu apie kosmonautą kelias dienas sukūręs, jos buvo populiarios mokykloje, tai ties to mano karjera baigėsi. Bet po to, tiesąkant, kalbant apie vėlgi reklamos kompozitorius, iš tikrųjų reklamoje dirba žmonės su akademiniu išsilavinimu muzikiniu ir ne tik. Ir darantis klubinę muziką ir netgi lošėja, reiškia, Paulius Kilbauskas, kuris rašė muziką su Domu Strupinsku, jie lygiai taip pat ir reklamoje dirba. Nu, nežiūrint to, turi dar savo muzikinius projektus ir puikius, tiesą sakant, projektus, labai įdomius. Tai mes ne iš kažkur to iš reklamos susipažinom ir po to visa ta sinergija, kuri vyksta tarp žmonių, jinai po to persikelia ir į meno pasaulį, reiškia, tu susipažįsti reklamoje, po to darai kartu kažkokius tai jau kūrinius. Tai su Pauliu mes turėjom labai įdomų projektą. Nežinau, ar kas nors esat girdėję, tokia Bango Collective. Jeigu bus proga, būtinai panaršykite. Tai buvo, Paulius kūrė muziką, o mes su Augustinu Beinoravičium, kuris vabėje čia paviljoną turi netoli namo. Mes daugiau tokia organizacinė, ideologinė veikla užsiminėjom. Reiškia, mes važiuodavom į taborą ir tokį susiradom, ieškojom žmonių, tam iš pradžių pasibandėm įvairius, o po to suradom tokį labai rimtą veikėją, Bango, kuris neturėjo paso ir bet daug praeities biografijoje turėjo. Ir jisai tapo repuotojų mūsų. Reiškia, tai Paulius sukūrė puikių kūrinių ir ta Bango kolektyvą. Netgi buvo kvietę jau į užsienio klubus koncertuoti, bet kadangi mūsų solistas dažnai nedatraukdavo iki koncerto ir lūždavo anksčiau, man teko net vienam koncerte pakeisti. Bet to paso neturėjo, tai mūsų karjera gana greit baigėsi su juo. Bet pasidomėkit, tikrai puikiai Pauliaus muzika, aš labai rekomenduoju. Bango Collective. Taip, čia buvo reklama. Iš tikrųjų, Ignai, tu labai jauti ir tą muzikinę dalį ir jaunimo judėjimo niuansus, gal dėl to, kaip sakė, jaunystėje pašlifavai gatves ir visą tą undergroundą išgyvenai. Tu šiek tiek pats neigi, bet kaip pamenu, dirbai su Labas brandu, tavo režisuoti klipai, manau, kad prisidėjo prie tos tokios alternatyvaus jaunimo laisvalaikio
alternatyvaus jaunimo laisvalaikio suvokimo, kaip riedlentės, man atrodo, iš būtent iš labas klipų pirmą kartą mes sužinojom apie parkūrą, visą tą ekstreminį sportą. Ar tu su tuo kažkaip susijęs, ar tau tiesiog tai yra įdomu, nes nu, pojūtį turi labai gerą šitiem dalykai. Nu, tuo metu, sakau, pradėjo visi protingėti ir išmoko žodį marketingas, tai sakė, va, tikslinė auditorija, kaip su ja komunikuoti. Tai mano buvo viena iš tokių idėjų, kad tą subkultūrą visas įtraukti į reklaminį pasaulį. Ir man, aš pats šiek tiek to domėjausi ir man atrodo, kad tai yra labai tiesiog priimtina tai auditorijai. Vėlgi, čia toksai jau išskaičiuotas galbūt net šiek tiek dalykas yra, kad tu bandai komunikuoti su auditorija jos kalba. Tai matyt, kad čia toks labai toks logiškas žingsnis buvo. Tuo metu tu dar sukūrėjai reklamą, gal žmonės atsimena, buvo tokia bitės reklama, iš tikrųjų labai gerai atspindinti tuometinę visuomenę ir ten vykstančius procesus, vadinosi šeima, ir buvo jos, kaip sloganas, tai yra šūkis, buvo, kaip priklausai šeimai, tau niekas nekainuoja. Gal galėtum papasakoti daugiau apie šitą reklamą? Jo, aš pamenu, kad po to mato, kad agentūrai jau sekantis žingsniai buvo netokie noriai, taip norėjo, reiškia, klientas toliau eiti šito keliu, bet ta reklama iš tikrųjų įvyko ir jinai sėmėsi turbūt daug labai idėjų iš būtent 90-ųjų mafijinės kultūros, nes tarp 90-ųjų ir 2000-ųjų vis tik tai ta mafijinė kultūra buvo labai gaji, jinai netgi šiek tiek romantizuota buvo, netgi visai buvo cool pagerti gal kai kam, reiškia, su žmonėms, su tamsia praeitim. Ir šeima kaip reiškia, mafijinė šeima buvo paimta kaip už pagrindą ir surinkti labai įdomus personažai. Vienas iš jų pagrindinis nelabai orientavosi erdvėje, jis jau gana tokio solidaus amžiaus buvo, tai mes nusprendėme jį pasodinti į invalido vežimėlį ir jam davėm tokį joystiką valdytą vežimėlį, bet jis niekaip į kadrą nepatekdavo, nes nelabai suprasdavo, kur reikia važiuoti. Bet įdomiausia, kad mes visą taip po to sudėjome tą reklamą ir tada jis reiškia, tai tapo tokia tikrai tuo metu linksma reklama. Gal kas nors turi klausimų, Ignai? Nieko, tada aš klausiu tavęs toliau. Kokios tau pačiam to laikmečio lietuviškos reklamos paliko įspūdį? Ir nelietuviškos taip pat? Aš manau, kad tuo metu reklamoje dirbo iš tikrųjų daug labai talentingų žmonių ir talentingų ypatingai, aišku, buvo ir užsienė. Reiškia, buvo visa penketukas, turbūt pačiu man iki šiol įdomių režisierių, tai yra Cunninghamas, Mišelis Gondry, Glazeris, dar Akerlandas ir Spike'as Jonesas. Penkiese, kurie tuo metu darė reklamas, darė muzikinius video ir jų reklamos man iki šiol yra nepasenusios, nes tai yra tikrai labai, labai kūrybiški darbai, labai originalo savo stilistika, originalo savo idėjom, visiškai tokie nekonvenciniai sprendimai reklamoje ir mato, kad juos lygiuotis labai norėjęs ir man tai buvo įdomiausia, kas tuo metu vyko apskritai, reiškia, netgi vizualioj kultūroje. Ir, pavyzdžiui, Guinness'o Glazer'o buvo visa serija su Guinness'o reklamai skirtos, kurios juodai baltos reklamos su labai gera ironija, su humoru, su estetika. Michel Gondry, dabar mes matome jo filmus, bet iš tikrųjų tai visa tai buvo reklamose, ką vėliau filmuose pamatėm ir tai buvo labai talentingų žmonių penkeriulė, kuri labai daug padarė įtakos visiems, absoliučiai visiems, ir muzikantams, ir režisieriams, ir dailininkams. Aš manau, kad tai buvo auksinis amžius iš tikrųjų. O lietuviškos reklamos? Nu, lietuviai visą laiką tokie buvo copy-paste'as tokie, labai vis tik tai stengiasi būti įdomus, bet kad taip labai išskirčiau, nepamenu. Aš pamenu labai ankstyvoji stadijoje, reiškia, kad dar nebuvo tų agentūrų visų reklaminių. Buvo bandymai, vat mano kursiokas Evaldas Kubilius buvo toks Big Star Jeansus padaręs, tuo metu visai smagi tokia reklama, netikėta buvo vietiniam kontekste. Gintas Milga Naftai buvo padaręs visai tokį sci-fi stiliaus reklamą.
Tokie buvo bandymai kažkokie, tai, bet po to visi suprato, kad reikia kviesti užsieniečius ir jau lietuviam taip daug neleido. Kaip tau atrodo, kaip pasikeitė nuo 10-mečio iki dabar apskritai žiūrovo ir požiūris į reklamą? Prasideda reklamos naktis, nuo to tarpu televizijoje mes prasukinėjom reklamą. Taip ir pasikeitė, kad seniau tai buvo visi ar matėjai sakydavo, jeigu išina kažkas įdomesnio, ar matėjai tą ten to ar ano brendo reklamą televizoriui. Dabar nieks to turbūt nešneka. Aš manau, kad reklama toksai trukdys tiesiog yra ir nedaugiau. Tai manau, kad esmė yra pasikeitusi, iš esmės viskas yra kitaip. Žmonės tą reklamą nebežiūri. Seniau dar visi dar bandė vaizduot, kad ta reklama yra tokia meno forma. O iš tikrųjų tai yra toks taikomasis reikalas. Tai nežinau, jeigu ten eina žiūrėti tų užsienietiškų reklamų, viskas puiku, reiškia, jų dar yra įdomių, yra dar ką žiūrėti, jeigu tos naktis populiarios yra. Lietuviškas kontekstas gal nėra toks įdomus. Ar yra klausimų, Ignui? Lietuviškas reklamas iš tikrųjų galėsite pasižiūrėti renginių salėje mo muziejuje. Nuo 16:00 jas rodys Tomas Ramanauskas ir įvairiais pjūviais analizuos. O Ignai, tada aš tavęs dar pabaigai noriu paklausti. Tai kada baigėsi lietuviški 90-ieji? Ar jie baigėsi, ar nesibaigė? Tiek reklamui, tiek apskritai teatre, kine? Jie turbūt nesibaigė mano kartoj. Aš manau, kad mano karta labai puikiai užaugusi ant tos sandoros. Du amžiai, dvi sistemos, tokie iš tikro lūžio reikalai. Ir manau, kad viskas, ką mes toliau kūrėm, kas mus veikia, ateina iš tos praeities. Man labai prisimenu dar mokyklos laikais, kai viena komjaunimo tokia rimta veikėja kviesdavosi mane teisti ten už komjaunoliškas kažkokias negeras veiklas, o po to pirmoji kabino sąjūdžio žinias. Tai tas dviveidiškumas, tas kitimas, ta pati laisvė negalėjo nepaveikti. Aš manau, kad mano karta iki šiol yra labai stipriai paveikta to laikmečio. Tai jeigu jinai paveikta kaip asmeniškas, žmogiškas kažkoks tai santykių, tai matyt, kad kūrinti žmogus vienai per kitaip iš jo išeina kaip pagrindas jau reflektuoti dabartį. Ir tu matai dabartį vis tiek su savo tokiu, reiškia, našta dar iš 90-ųjų. Tai manau, kad taip ir veikia. Taip galbūt netiesiogiai, bet mes visi, nu, mūsų visas gyvenimas veikia, ką mes esam nugyvenę. Tai tie 90-ieji buvo labai aistringas laikas, labai, labai aštrus, labai įdomus. Tai manau, kad jie veikia jau per kažkokius kitus kanalus. Tai jie dar nesibaigia. Jie nesibaigia ir nesibaigs. Tai ar tikrai nieks neturite daugiau Ignų klausimų? Tokia nejauki tyla, gal pabaigime. Gal Ignas nori žiūrovų ko nors paklausti. Tai ačiū labai visiems. Ačiū, kad pabuvot su mumis.